Kepsai? Ne pyk, kad trukdau, bet mes einame filmuoti vlogą į lauką. Jam taip? Taip. Bet tai dar žiema. Tu pati žiema? Ne, aš ne žiema. Ne, jis ne žiema. Vis tiek einam. Ką sakėjai? Ai, čia taip... Čia jis taip į lauką eina. Jo. Tai kaip tau pavasario vidurys, ką? Čia skaitai pavasario vidurį. Nu tai... Man čia labiau panašu į žiemą. Bet tai... Taip nesibaigia ir nesiruošia baigtis. Aš tik noriu atkeršysiu dabar pavasariui. Nu. Laikyk kamerą. Sniegas strips. Laikyk kamerą. Na. Kur jūsų ranko? Nematau jūsų ranko. Uuuu! Mašina atvažiuoja, ai ne, neatvažiuoja. Kepsas ką tik įlipo į va tą daiktą ir suplėšė batą. Parodyk. Tu lop. Matot? Kepsai, tau atsikeršio. Blemba saulė. Šitą žiemą. Bent jau saulė šviečia. Kepsai. Ką? O, kur? Girdi, nieko. Ne, gerai. Nieko, ne. Kepsai. Atsiprašau, gali atsikersti, baig, palabra, žiūrėk, gali, va, kepsai, s**ka, žinai, kad aš dabar supikau, tu žinai? Ne, žinau. Parodi, koks tavo minkštas veidas. Ne, kepsai, davai, tokiek, nesikiai, žiūrėk, atsikeršysi pagaliau pavasarį, kad pradingtų. Nu, ai, tai yra žiemai. Pavasarį, šiaip tu, mes tavęs laukiam. Nu, pasiruošęs atsikeršyti pavasarį. Sniegas, nešlapia kojam. Ar jau visas per... Normaliai. Bandžiuok. Tai kaip, atsikeršyji pavasarį, ką? Jeik. Ne, niurka, dar vieną, dar. A, dar vieną. Jis smėgai kaip kokia rupužė jį. Dar? Link smėgi buvo. Va taip aš face plantu. Ne, va taip, va, vau. Va taip, tiesiog batonu į šitą. Oi. Pažiūrėk tavo rankas kokias. Dabar bus tavo eilė. Ką? Keršit žiemai dar kartą. Gerai, paskui dar vieną kartą ir ein. Ir jau eisim namo, mes žiemai atsikeršėm ir eisim namo. Gerai. Rodi, kaip tu keršysi savo žiemą. Nu, pasiruošęs jau. Žiemą lauk ankerio atpildo. Šlapia. Supranti, dabar yra toks laikotarpis, kai sniegas yra kaip vanduo. Ir jis toks minkštas, ane? Nu ir biški. Nu biški. Žiūrėk. Kas čia per išlindo per duks? Patampi. Kaip jau atrodo, kas čia neatspėjo, čia tiesiog žalika. Jis tu jau truputį ilgok. Jau. Tai einam namo, sakau, nes jau kaip ir turėtų žiema pranikti. Čia visos sniego praeiks. Atsitipome, suvalgiam. Nu, žinok, nebeliko sniego, va. Nu, čia trupinukai tokio sniego. Bet šiaip normaliai visai. Padoru. Kepsai dar vieną už tai, kad einam namo? Nu, tai taip išeina. Nu, tai davai, taip išeina. O, kaip mokė, tu... bet man atrodo, kai kas pagalvos pro langus pažiūrės kažkokie debilai, jau pasilgiam, žinai, ežerą ten. Ne. Šita žiema neleidžia mum maudytis ežere. Tu nemanai, kad pagalvoja žmonės, kad... Nu, pažiūrėjau, tu jau pavargęs iš darbo,
grįžti. Ai, tu iš kiek trojkio? Trojkėse baltų plytų priskaldęs. Atsiprausti reikėjo. Ne, dabar, žinai, pilna nosis miltų baltų, tai reikia į sniegą. Burna, kad būtų pilna. Na, ar netiesą sakau? Ne, aš bandžiau atsiprausti namuose, pasibaigė karštas vanduo. Pasibaigė? Jo, atjungė. Atjungė? Jo, o už ką, kad tipo nemėgsi testą? Ne, dirbau pas Vilniaus vandenų ten kažkokią firmą, ane? Ir vamzdinu. Ir netyčia kai ką, netaip reikėjos nugriovėl, ane? Ir atimė vandenį šiltą. Jo, ir sako, viskas atimsim tą vandenį. Tai lopas buvai. Aš netyčia. Aišku. O ką, tau nebūna tai? Tai gerai, išsimaudėm sniegę. Nežinau, čia įpranykų. Kepsai? Ne. Pirmas ežeras. Išbandom? Pagaliau neužšalis, ane? Išbandom? Ai, gal dar ne, gal dar, nesakau, gal dar biškai ne, ką? Jau veikia? Teplėm. Koja, galiu patrauk. Tai ką? Tai vat. Pradėsim. Sakyk, ką norėjai. Noriu pasakyti tai, kad mes su Anker sumastom pradėti kurti video blogus, ane? Jo. Ar tikrai? Nu, tai čiūriu. Nu, per ne tik. Nu, bet tai, jo. Tipo. Gaminsim ir kelsim video blogus. Jo, kartu. Taip. Ir norėtume jums pasakyti tai, kad... Sakyk, kaip jūs norėjai. Ne, realiai noriu pasakyti tai, kad norim abu du šankerių pasakyti šitą, kuriam video, blogą tokį, pradžia bus. Kad už... žinai išėjtų karo. Jo, dėl žemos išėjimų. Ne, mes tokių rimtų kažkokių vlogų neku... Šiaip, va, kaip dėl... Gaminsim realiai ir va... Nu šiaip, sukursim, ką, nėra... Patinka, kur ir tiek nedarysim. Galėsi atskirą video sukurti kaip su riešutų traškytojų žaidėjų. Va, tam video. Norit ką nors pamatyt tam video vloge? Tai užduokit klausimus komentaruose, apačioje. Ja. Jeigu nori. Po description, nu? Ja.